Bet ne kokteilis. Kokteilis. Bet ne kokteilis. Mes padarėm rekordą. Nu, pasakykit, kaip jausmas jums? Labai geras. Labai geras. Ir aš būsiu tokia. Skanu. Kokios čia porcijos? Milžinės. Labas, kas čia rytas, diena, nesvarbu. Rytas. Ar žinot ką? Kur mes visi iškeliaujam? Į Mažeikį. Ne. Kur varom? Į Kauną. Mes su Rykiu važiuojam ir video bus iš 2 dienų. Mes 2 dienas jums nufilmuosim video ir parodysim per 2 dienas, nes tai bus labai ilgas video, o apie ką, toj pamatysite. Važiuojam! Ką čia Rykutis daro? Geria kelionė, ne? Žiūrėkit, mes jau Kaune. Kad nebūtų klausimų, Rokai, parodyk, kur tu prisisegęs. Ok. Kaip jums Kauna, žinokit, aš neatsimenu, kada paskutinį kartą buvau Kaune. Važiuojam mes į Kauno Akropolį, aš jame nesu neįsikio buvusi. Ir aplankysim mes vėl savo talutį ir šį kartą ragausime ne kokteilius. O pamatysit, ką mes šį kartą ragausim. Nesakysim dar gerai, dar nesakom. Akropolis. O jame, ta kavinė. Kiek daug žmonių, kokie eilė, čia matys kažkoks tai renginys bus. Vau, koks langas nešvarus. Pasakiau, nešvarus langas. Iš karto mums valo langą, kad galėtume gražiai filmuoti dėl jūsų. O, visai kitas vaizdelis, ar ne? Ai, va, kur žalia parodyta tam partijai. Parkinė visą žalia. Mes nerandam, kur pasistatyti automobilį. Tai tėtį paliekam su Rykiu, o patys keliaujam. Reikia pakliūti į 3rd aukštą. Paro. Dalutį! Nu, kaip jums atrodo? Kas čia skanau šiandien bus? Radot? Aš tikiuosi. Sakė, kad mus gal į virtuvę pakvies. Kaip čia nice, Kaunas. Nu, bet žinokit, labai fainiai mums čia patinka. Eiktų savo. Taigi, talutį yra 3rd aukšte. Veikia šitą? Jau prisakė, aš mačiau. Ane? Labą dieną. Rašykit, prašau, komentaruose. Atspėkit, ką mes šiandien renkamės. Bet ne kokteilis. Kokteilis. Bet ne kokteilis. Labą dieną. Ar gerai iš karto? Tai mes iš karto susakom. Iš karto, ne? Visus vienus. Ne. Užsisakykit po vieną pieną kokteilį, gerai? Ok, po vieną. Atsimeni, Rokai, kuris tavo skaniausias buvo? Jo. Užsisakom? Ačiū. Pažiūrėk. Jei Klaipėdai būtume. Kusiu dingini. Nežinau, jeigu bus tai ištai. Aš noriu parodyti. Lauk, čia picos. Picas, va, mes šitokias picą valgėm. Žinai, kokio jinai dydžio? Atspėk, kokio dydžio šita pica? Parodyk ant delną. Nu va, šitas gabaliukas, atspėk. Nu jo, realiai. Aš galvojau, kad jisai tik tai ant delno, o čia va tokio dydžio. Aš rinksiu pieno kokteilį, žinai, kokį. Tiesiog reikia pažiūrėti grybus. Grybai gal tokio dydžio turi. Vieną tokį. Ir vieną tokį. Vieną tokį. O aš gersiu, aš noriu tokios kavos nesumačius. Kuri čia skaitosi skaniausia kava? Skaniausia, noriu su karamele ar su šokolade? Su karamele. Jei tada aš jaučiu štai. Gerai, tai aš šitą kavą norėsiu. Gerai, mes imsim 1, 2, 3, 4, 5. Gal gabaliuką picos užsisako? Ne, ką? Rokai, ne. Gerai, prisiminsit? Jau įsirašėt, gerai. Ir dar ne viskas, mes turim da-da-da-da. Žiūrėkit, patį gigantišką blyną. Tai yra blynų bokštas. Eiffel blynų bokštas. Pasiruoškit sprokti. Da. Gerai. Aš jau bėgu gaminti. Gerai. O dabar keliaujam
mes į virtuvę. Ar galite įsivaizduoti tokį kaifą pabūti virtuvėj tikro restorano? Labą dieną. Labą dieną. Na, Rokai, kaip jausmas. Aš pirmą kartą gyvenime esu viduje. Viduje virtuvės, įsivaizduoju. Visi turėsit pasipuošti. Gerai. Plaunat rankas. Gerai. Taip, plaunat rankas. Matot? Mes būsim šiandien tikri blynų virėjai ir tėtėjai. Ten yra blynų duona. Pažiūrėkit, kas darosi, kaip fainiai. Ar kada nors tiek iš karto darėt blynų? Ne, tiek nebuvo daug. Čia mūsų. Čia mūsų užsakymas. Jo, atsimeni ir su kokteiliais tada buvo šokę. Kiek užsakymų, bet kiek ne. Mes padarėm rekordą. Tai didžiausias užsakymas blynų galutinė. Vas rytė. Žinokit, mes trys, jau sakė blynų, sakėm kaip 9 žmonėm. Bet kaip jie greit kepa? 3-4 minutės. Žiūrėkit, kokie storiai, kokie gražus. Jie patvirtinam, kad atrasti traškumą turėtų. Mhm. Tada dėsti į keptuvėlę. Čia laikau blynų tešlą. Ai, kad neištekėtų, ne, iš šapio. Žiūrėkit, net 4, iš karto 4 keptuvės, kad spėtų daryti blynus. O čia, palaukit, žiūrėkit, čia picos gaminimas vyksta. Matot, kaip atrodo virtuvė, eik. Užsakyk vieną mažą gabaliuką picos. Užsakyk vieną mažą gabaliuką picos ir rodai. Mažas gabaliukas yra visa pica. Kas nors buvote viduje virtuvės? Ir aš šokia, man taip patinka, čia negaliu. Čia vėsu, skaniai kvepia, ne karšta. A ne, net vėsu. Aš galvau, kad virtuviai ten turėtų būti žiauriai karšta. Čia taip gerai. Einam pažiūrėt, kur nesaldų blyną gamins. Bet čia su mėsa, ar ne? Kažkas tai dėsis čia į vidų mėsos. Jo, pagrindinko pačio dėsis, tai jautas. Aha. Nu, pasakykit, kaip jausmas jums? Labai geras. Labai geras. Kodėl? Kažkas, nežinau. Kažkas įdomaus, ar ne? Nežinau. Bus vasara. Ateis vasara, galėsit eiti dirbti į kavinės kur nors. Jau žinosit viduj, kaip atrodo. Jo, jo. Šitą video tikriausiai gausiu sugar crush. Ką gausi? Sugar crush. O jau čia bus šakės. Bet žinokit, kadangi mes visų blynų nesuvalgysim, tai mes vešimės namo visiem ragauti. Aš orėjau blynų, kai tikrai suvalgysim. Jo, ir tavo tėčiui, ir tėčiui vešim, ir tavo mamai vešim, visiems vešim paragauti. Žiūrėkit, kiek tešlo. Tešla kibirais. Kibirais, jūs įsivaizduojate tešlą kibirais. Mes namie vynus kepam iš 2 kiaušinių ir turim nu va tiek tešlos. O čia kibiras, 2 kibirai tešlos. Nežinau. Mes išrinksim dabar iš visų, ką užsisakėm, išrinksim mūsų nuomonės skaniausius. Pažiūrėsim. Bet aš bijau, kad baigsis kaip ir su kokteiliais, kad kiekvienas skanus, o ne? Ne, aš šiandien nevalgysiu. Ai, tai tu pasiruošęs valgyti labai. Aš vienu sumustekos suvalgėlis. Aš Elfio boksą nelabai valgysiu. Aš valgysiu Oreo. Aš kada grįšiu tikriausiai. Aš tik saldžių. Aš tik tos be uogų, kurios valgau. Nelabai jo, aš savo grįšiu. Daugiausiai valgysiu. Darėsiu. Gerai. Aš kubare pabariau. Ir tiesiog. Iš kaip paskaidyti. O jau kaip kvepia skaniai. Kvepia skaniai. Kaip kvepia skaniai. Praktiškai jau šefę galim turi vadinti. O jėtau, kaip šiuo. Ką jūs su kiaušinienė šoninė? Aha. Aš norėsiu toliau. Jo, nes aš norėjau, norėsit gerai, nes aš norėjau nesaldų blyną paimti ragauti. Nes dar neteko ragauti nesaldų blyną. Pirmas kartas. Tavo pirmas kartas? Man atrodo, aš jau. Aha. Mes iš viso Kaune Akropolį pirmą kartą. Nu, kaip čia gražu pas jūs visur. Žiūrėkit. Tai bus sūrus blynas su fetos padažu. Rokai, čederis. Čederio sūris, agurkėlį marinuoti. Ir keliom minučiam, kad ištirpti sūris. Aaaa. O po to, no. Šoninę.
ant viršaus antro bliniuką, pomidorus, svogūnus pjaustytus ir svogūnų laiškus. Jis įsivaizduoja, kokie čia grožiai. Čia ir panašus burgeris, pizza, miksas, ar ne, tarp burgerio, pizza, o realiai saldus. Pažiūrėkite, kokio dydžio kotletą. Ne? Čia burgeriui. 100% burgeriui skirta, ne? Dabar bus pats aukščiausias blynų karalius. O, gerai. Gerai, kad mes nevalgėme, ne? Nuo ryto. Čia tokį vieną pasiėmė ir gali visą šeimą valgyti. Jo. Ir pagaminti, kad galėsiu varysiu pasėdėti. Gerai. Truputį grėtinėlės. Truputį. Rokai, truputį, ne? Čia mėnesio norma grėtinėlė ant vieno plyno. Ir vėl bananas. Aš čia noriu gimtadienį švesti. Noriu čia gimtadienį švesti. Ok, tik tai į Kauną reikia atvažiuoti. Bet žiūrėkit, blynai turi savo pavadinimus, tarsi gyvi būtų, ar ne, pastebėjot? Oi, šokoladas ant viršaus eina. Viskas gerai. Iš kelių jisai sluoksniai yra. Eina 8 blynai. 8 blynai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 šokoladiniai, 4 balti. Paprastai blynai be nieko. Tai dabar bus dabar paprasti blynai. Po šokoladiniais paprasti blynai. Tu šokė, ne, Rokai, aš irgi šokė esu. Gal jau einam, nes čia jau tik papruko, aš to įvalgysiu. Toj to eisim. Ant pačios viršūnės jau dedame kriaušės karamelizuotas. Ką čia darot? Sumirštum, kad laikėtų sutrūkstum. Ai, kad neiškristų tiksliai. Jo. O kaip jį reikės valgyti? Aš kiek mačiau, bent jau žmonės susėdo, tai jie tiesiog nusiemo tas blynus po du, savo pasidalina. Ir dar greitinė. Ačiū, mes tokį dalyką pamatėm gerai. Einam sėstis. Na, kaip jums vaizdas? Laukiu savo blyną. Pažiūrėkit. Ačiū. Panašu, kad reikės dar vieną stalą. Viduriuką. Gerai, dėkui. Kaip skanu. Kaip skanu? Ne, skanu, bet... Žiūrėkit, mums dar vieną stalą pastatė. Ačiū. Žiauriai skanu. Geras. O čia? Kas skaniausias blynas, kurį esu valgęs. Skaniausias... Girdėjote, ką Gabrielius sakė? Skaniausias blynas, kurį yra valgęs. Rokas ragauja kokį? Rokai. Ir su kiaušinienė, ir su betonu. O čia burgeriai, nes mes visų ragausim, visų. Neragau. Nu, ragau. Mm. Kaip? Indiskai. Sakė, skaniausias blynas, kurį yra ragavę. Sakė, kaip danguje dabar jaučiasi. Pažiūrėkit, kas darosi. Čia su karamele, čia su sneakersu ir ledais. Aš jau net nežinau, su kuo šitie. Gabrieliau, aš taip suprantu, kad mes šiandien visi susproksim. O, ne. Aš jau net atsisėdau. Gerai. Ačiū. Gabrieliau, šokia? Ragau kokteilį. Gabrieliau, tu šokia? O, kol kas kaip pieninis kokteilis. Aha. Arba brašinis. Bet dar kandysi šitą, tas tikrai viską net. Bet dar čia visas daugiau. Pončikas. Tai jaučiu tik su šitą vaidusiu. Geri, tikriausiai. Geri. Mes turime išrinkti pačius skaniausius blynus. Kokį pirmoji vietoj? Pirmoji vietoj tau šitas, ar ne? Tai tu burgerio net neragavai dar. Jo, tik vieną valdės. Tu šokia? Paragavau prieš šitą. Tu šokia, ne? Vaikai iš proto, žinok, kraustasi. Kas čia darosi? O čia mano kava. Ta-da-da-da. Ir aš būsiu tokia.
skanu. Gerai. Gabri, kaip? Čia kaip gimtadienis kažkoks. Gerai, tai čia taip tyčia bus kieno nors gimtadienis. Kieno gimtadienį švenčiam? Mano. Gerai, Gabrieliaus gi buvo neseniai gimtadienis. Jo. Jo. Tai skaityk su gimtadieniu tave dar kartelį. O svarbiausia, mes matėm, jūrą tu nežinėjo, mes buvom viduje virtuvės ir gaminom kartu blynus. O šitas blynas yra su tiletina. Čia tau ragauti. Kuris tau skaniausias iš saldžiausių? Tai šitas? O tau kuris skaniausias? Man tai milijonas kartų. Milijonas tūkstantį kartų šitas. Žiūri visi žmonės ir galvoja, kad mes išprotėjom. Nieks nežino, kad mes darom challenge'ą. Nu, žinokit, aš irgi pakol kas kaifuoju nuo šito. O čia kas buvo? Čia kiaušinienė, Haris. A, čia Haris, ne? Labai skanus. Labai skanus? Iš nesaldžiausias, bet nesaldžiausias. Skaniausias šitas, iš nesaldžiausias. Ok. Gabrielius jau nulūžo? Jo. Dar nesi tiek daug valgęs? Gal, bet nemalau. Ir tu nulūžai? Grįšim namo ir rytoj sakys, kaip aš norėčiau dabar to blyno atsimeni. Kokios čia porcijos? Milžinės. Žiūrėkit, mes vandens užsisakėm, nes mūsų širdis ant tiek saldi, kad mes nežinom, kur dėtis. Šnekėjom, pasakom, ką tu sakei? Čia yra vienas iš aštriausių dalykų, kurių esu valgęs. Jeigu tau patinka aštrumas, imkit, nors man patinka, bet per aštru. Aha. Bet vis tiek patinka. Žinokit, va šitą, jeigu imsit, čia yra jalapenai. Turėkit omeny, arba šitą blyną, arba prašykit be jalapenų, arba pasiseks tam, kas mėgsta aštriai valgyti. Nu? Labai skanu. Labai skanu. Kas skaniausia? Su kiaušiniu. Su kiaušiniu. Šitą irgi be jalapenų. A, šitas. Mums labai aštru jalapenai buvo. Bet šiaip tai... Man saldus negalima. Nu, tai renkam. Sakykit. Gerai. O tau su kiaušinienė? O iš saldaus? Šitas? Jo. Jaučiu grinai. Oreo. Ir... arachis. Jo. O čia su snikers? Snikers iškaltas, nežinau, ledai. Ir ledai. Ir tas... vienas. Čia grinai čiskeitas. Ma, pakol kas šitas yra skanėsnis už šitą, va šitas. Man tai yra geriausiai, man sinikėtas geriausiai. Bet, kad suprastumėt, va tiek šitas, jie žiauriai sotas, jie tokie labai labai sotas. O va šitas su uogiene, blynas, jisai toksai kaip, labiau kaip šviežius atrodo. Ir man, jeigu reikėtų šiandien rinktis, tai aš berelyčiau imti su uogiene blyną. Nes šitie man yra per daug sunkus. Tai man su uogiene išeina į topus. Ir man dėms. Sulips viską. Tikrai nėra idealiai saldus. Nėra stipriai saldus. Bet toks sotus. Pas mane, mano atveju, laimi dubliniai. Su uogiene ir... Haris, Rokai Haris ir Haris. Su uogiene ir Haris. Tuoj parodysiu meniu, kaip jie atrodo. O be uogienės iš saldžių, va, pavyzdžiui, iš tų trijų, tai man va šitas dar laimė. Va šitą imčiau. Irgi su snikersu, bet neimčiau snikersu, o va tas, kas yra šalia snikerso idealu. Tai kaip ar viskas ten buvo? Labai, labai, labai. Kuris blynas? Jo, žinokit, dauguma nusprendė, kad šitas. Po to čia buvo kur su kiaušinienė. Kaip jisai vadinasi, jo pavadinimas? Haris blynai. Žodžiu, pas mus laimė Haris, o šito Eifelis. Eifel bokštas. Tai va šitie du laimėjo. Iš šitų va trijų saldžių, jo, Jeffersonas laimėjo, šitie mums labai sotus, žiauriai sotus. Jau tiesiog, kaip ir Gabrielius sako, va šito visa ta aštuoni gabaliukai, ne ant tiek sočiai, kaip, pavyzdžiui, va šito vieną suvalgai ir nebegali daugiau. Jis labai saldus. Šitas ir Haris ir Jefferson. Nu ką, turim laimėtojus. Eifelio, Haris ir Jeffersonas. Tėčiui labai šitas patiko, bet mes su jalapenai buvo labai aštru. O galima užsakinėti, pavyzdžiui, šitą be jalapenų? Žinoma, galima. Gerai.
Tai va, ir šitas. Turim laimėtojus, o dabar jūs, kai ateisit į talutį, būtinai irgi parašykite, o kuris jums blynas skaniausias. Kadangi visko nesugebėjom suvalgyti, paprašėm dėžučių, kad galėtume parsivežti namo ir į viešbutį, nes šiandien nusimato vakarė irgi blynų vakarienė. Aš dar tokių gražių dėžučių nemačiau. Mūsų rezume, tai yra vieni skaniausi blynų Lietuvoje. Va taip, galite atvaryti čia. Na ir va, spausti like, subscribe. Jei patiko, būtinai. Ką reikia daryti, Gabrieliau? Spausti. Spausti like. Lekiam filmuoti toliau sekantį video. Ate!